Senelis pasaka. Apšerkšnyje mūsų žiemos. Balta, balta, kur dairais. Ilgas pasakas mažiemus seka pirkioj. Vakarais apie klaičią sniego pūgą saulės nukirptas kasas apie žasiną moliuką, kur išskrido į dausas. Apie vilką baltą mešką burtis iš tai gaigas vėl nių apie vandenis, kur teška išsitaprio šulinių. Apie trečią brolį Joną, koks jis raitas puikus, apėlė žalčio žmoną, medžiais paverstus vaikus. Kaip našlaitė nusiminus, grįžo tuščiums atgal, pere brenda pušys per pusysnynus ir išsprist niekaip negali. Pusnynos nyk štukai miega, aukso žuvys po ledu bėga ragana per sniegą. Nepaliktama pėdų. Našlaitė gero būdo, o jos pamotė pikta, bet senelė užsnūsto ir jos pasaka baigta. Ačiū. Ačiū.